Jesús. Nebūna sunku į vieną pusę, vieną kartą praėjo. Antra situacija, mes jau čia vėluojam. Per tą laiką, kur pusę sekundės jam padėstyti, jis turi pats vėluodamas grįžti. Simas gavo, ne? Taškus, kai čia buvo, nu, prieš tai. Nėra vidurio. Nėra metimo, nėra prasiveržimo į vidurį. Čia būna pavojinga situacija. Čia jų išlieka trečias, mūsų pirmas. Sio, davai nepaleidžiam, važiuojam toliau. Давай. Мясуш! Клэй!